Bet tai mano yra kitoks kontekstas. Ašgi pradėjau karjerą, taip sakant. Čia mes jau filmuojame, jeigu ką. Okay. Nu, šitos vietos, tarkim. Pradėjau gi ten lysti, atsiradovam vienam 91-ais ir 92 metais. Ir tada, žinai, didžėjus, radio didžėjus buvo dievas. Jo, tai kaip dabar, taip, kaip klounas, žinai, kuri noris išjungti. Na, pirmojoje vietoje, jungtinėje karė. Tai, žinai, o palauk, kad tu nebuvai ultravirės. Tai aš buvau M1, tada mane perpirko radio centras. Aš buvau, ko gero, pirmas radio didžėjus Lietuvos tautos istorijoje, kurį perpirko kita komercinė radio sutis. Legionierius buvai pirmas. Jo, rimtai, okay, rimtai. Okay. O perpirko už, žinai kiek, už 50, man atrodo, talonų į valandą, kas būtų dabar 5 centai. Nu niekinga sumažinė, bet ten principo reikalas buvo. Yeah. O jau po to mane pasiūlė, man davė pasiūlymą ultravirės, ir kadangi tam pasiūlymo pakete buvo ir garso įrašų studija, kas tais laikais atrodė visiškai neįmanomas nusipirkti savo dalykės. Tai aš iš karto ir Kauną ir išvažiavau, tai 3 metus ten pradėjau, ir buvo labai faina. Nice. Galų gale, eventualiai įvyko ten tas durnių maršas, kur mes ten užsidirbom tiek pinigų. Mes su Šapu užsidirbom po 17, man atrodo, tūkstančių litų. Didžiuliai pinigai. Algis, žiūrėk, davai, mes, žinau, kad tu mane pasikvieti, bet aš galiu tave pakalbinti, nes man įdomu. Pirmyn, tai mes atėjom čia pasikalbėti, o ne aš, okay, čia nėra taip, cool, kaip žinių radio, ir mes kalbėsim, kiek norėsim, žinai. Ir orų nebus? Ir orų nebus. Oh my God. Ir nebus radio, razinos, ir nebus. Nes visą meilę žinių radio, jūs žinot, kad aš jūs iki šiol myliu. Aš noriu apie durnių maršą paklausti. Pirmyn. Tai tu gali papasakoti šiek tiek daugiau. Žinai, kas man keista? No. Tu žinai mano santykį su Orlausku, kad tai nėra mano... No go, taip. No go. No. Ir jisai, aš nežinau kur, kažkoks intervas buvo, ar kažkoks video buvo, ar kažkas tokio, kur aš klausau, fetišistiškai paklausau, ką jisai sako. Mazochistiškai. Jo. Man niekas nepatinka, ką jisai sako, aš degu vidui, bet aš klausau. Ir tu vieną... turi menį pastarojo metų jo politikavimas ar jo humoras? Pastarojo metų politikavimas. Ir humoras, ir politikavimas. Bet pastarojo metų. Jo, pastarojo metų. Savo tikrai daidą. Okay. Bet jisai kažkada tiesiog pradėjo kalbėti apie durnių maršą ir kaip Kauno sporto haliai berods buvo. Ten buvo atvira erdvė, ten tas dainas lėnis. O kas buvo Kauno sporto halė? Komiko vakaras turbūt vienas pirmųjų. Turbūt. Jo. Ir jisai taip, ta prasme, blemba, galvoju, seni, tu šitą gali pasakoti, taigi čia įdomu. Aha. Bet čia man net įdomu, kaip tavo tolimiausiam žmogui, kuris tave palaikytų, man visai įdomu buvo, nes ten pasakė, kad buvo išparduota žymiai daugiau bilietų, negu buvo sėdimų vietų, kur ten jau visiškai prie scenos žmonės susėdė, o ten buvo kažkoks kaip įeit reikia, kur jau ten balaganas, nes ant tiek buvo anšlagas didelis. Ir apie durnių maršą aš pagalvojau, kad aš žiauriai nedaug esu girdėjęs iš tikrųjų. Ten buvo labai paprasta schema. Ten kas buvo... tokie varė į durnių maršą? Taip, paaiškinsiu. Ten buvo paprasta schema, paprasčiau nebūna. Ten buvo tuo metu sėkmingiausios komedijos laidos, Tobiš radio šou, kaip naujas vėjas. Aš manau, dėl mūsų daugiausiai yra. Bet čia gal... Radio šou buvo nauji vėjai? Mes 95-6, man atrodo, sezonas, kai mes su radio šou lėlėjom, ar tai buvo bet maždaug tada mes patekom į LNK ir tai buvo Leliūta laida, kuri buvo bomba. Patinka, nepatinka, bet tai buvo bomba. Tai buvo ledlaužis, ten, žinai, pirmas populiarumas, nepaisant to, kad aš prieš tai jau ten buvo šiek tiek žinomas, kaip ten SSG, ten Radio DJs, bet tai buvo tas didžiulis nationwide populiarumas, kai mus jau atpažindavo ir gatvėj, ir taip toliau, ir buvo bomba. Ir tada kažkokia protinga galva, aš nežinau, Valinskas ar kažkas kitas, sugalvojo, kad mes padarykim koncertinį turą po Lietuvą. Tai pavadinkim jį durnių maršu. Ir tai, į tai įeis radio šou mes su Šapausku. Žmonės labai tikėdavosi lėlių scenoje. Pamatydavo du 25-26 metų žmonės, kurie yra girti, kurie nelabai pasiruošė, tiksliau labai nepasiruošė. Ir kartais būdavo jokinga, dažniausiai ne. Okay. Tada buvo dviračio komanda scenoje. Aha. Tai Haris, Ruplėnas ir Vytas. Širienas ir Valinskas kaip vedėjas, nu ir Orlauskas su savo grupe komponuojančia. Klavišistas ten ir, man atrodo, Ryčka Būgnikas. Okay. Ten toks Robke, Robertas iš Rondo, labai faino žmogus, mes ten visus draugavom, labai geras, ir Būgnikas geras, labai malonas, iš jo solinuką pirkau pat. Okay. Mes šiandien susitinkam kur nors tamstoj nedyčia, tai nu, labai šiltiesme. Tai va, ir mes važiavom, ten buvo 15-17 kažkur, kažkur 17 planuotų miestų ir tai buvo didžiausios arenos. Tobiš arba stadionas, arba jeigu ne stadionas, tai jau arena to miesto. Tai ten Panevėžio, ten ta didžiulė arena, aš atsimenu, buvo.
Alytui ten kažkokia vėlgi arena. Moterų įkalinimo namai. Kažkur ten jau Žemaitijoje ten jau stadionai buvo ir taip toliau. Tai man tas turas baigėsi, nu, jis baigėsi nelabai gerai panikos priepolių pirmų mano gyvenime, žinai. Esi sakęs, žinai. Ten baisu buvo, ten, žinai, ten buvo iš esmės kasdieną buvo girtaujama, nuo pat ryto. Ir vieną dieną buvo nuspręsta, kad užteks. Ir, jo, mes su Mantu Stonkum, čia kaip tik kalbėjom prieš kelias savaitės. Po kiek užsikalė? Ten dar buvo parduotas to turo kasetė, MC, ir tas dar prisidėjo kaip honoraras, ir mes su Šapo, aš atsimenu, pas mane Kaune, mano namam būte, skaičiavom tuos litus. Ir tai buvo po 17 kažkur tūkstančių litų. Eik, tu, tai šiandien tai būtų po, aš nesakyčiau, po 17 tūkstančių eurų. Ne, tu juokauji, čia būtų truputį daugiau. Ne, čia būtų, ta prasme, po PEM kokių, tai kaip minimum. Ne, nu, neperlenkim, aš sakyčiau, būtų po 2-3, po 2-5 kažkur. Eik, tu. Aš žiūriu pagal tai, kokią aš aparatūrą susipirkau tada ir kokią susipirkčiau dabar, jeigu turėčiau tiek. Tai ekstrapoliuojant, taip sakant. Tai aš manau, kad tai būtų buvę kokie 25 tūkstančių. Aš šiandien už 25 tūkstančių eurų aš nusipirkčiau top klasės kompiuterį kaip tada, top klasės klavišą kaip tada, top klasės ten monitoriai ir taip toliau. Tai man aš į tiek sutilpčiau. Kiek žmonių maždaug buvo? Neskaičiavo niekas? Ateidavo kiek? Pilnis stadionai. Bet kiek iš viso neskaičiavo niekas? Kiek per nu, tai būdavo turi... ten po vienas pasirodymas, ten, nu, jeigu arena vidus, tai ten pusantro tūkstančio, gal 2000, kiek ten tilgo. Jeigu stadionas, tai ten 2,5–3 tūkstančiai. Pirmas buvo Marijampolė, ten, kur mes po to tą viešbutį ten labai kasėjus istoriją. Merkuris ten? Kaip? Merkuris ten tas? Aš neatsimenu, kaip jis. Tas centre, man atrodo, ne? Ten reikštė. Tas dvinaukštis. Jo, jas. Aš su vietu laiku, nes, žinai, nuo ryto ten su to brandžiu, žinai, tai tais laikys, kai brandis valdė. Gloria. Trijų žvaigždučių. Siaubas, žinai. Bet mes apie mane daugiau kalbam negu apie tai. Aš tai traukiu nuo filmavimo, man tai. Nuo pasiruošimo naujam sezonui humoro klubo. O tu, aštrai paklausiu, nu, ne aštrai, nes aš matau, kad tu su man tais kitais, ir nėra taip, kad tavo humoro klubas jau yra kaip penkta koja šunė. Aš tik klausiu. Ne. Viskas gerai, man tai yra tai, ką aš mėgstu daryti. Arenos visgi yra toksai labai įtemptas, žiauriai įtemptas, labai svarbus momentas, bet jis momentas yra. Mhm. Humoro klubas yra tas... Head of duty. Jo, bet toksai, kur jis malonus labai. Tada, kai jau pasirašai programą, kai jinai susiguli, kai jie atkali ir kai jau jautiesi laisvai. Tai kaip Gaspolės teatro. Okay. Tai man čia yra mėgstamiausias mano dalykas. Išvaryti su bernais į turą trijų dienų Žemaitijoje kažkur yra geriausiai, ką galima veikti. Jūs nelaupat taip, kaip mes tais laikais durnių maršo laupdavom? Ne, mes... Bet alaus išgerėt po pasirodymą? Būna. Na, okay. Mes liepsiu, būna. Na, okay. Aš mačiau, tu nusifilmavai, ten vadinasi treniruotė. Taip. Tas vyrukas Safas, jis yra. Blemba, jis labai geras aktorius pasirodo. Jis yra geras aktorius. Aš kažkaip anksčiau... Ne, jis yra jis labai geras aktorius, labai vidutiniškas žmogus. Okay. Ne, labai labai fainas bičas, labai okay. Man ir su juo dirb patinka ir geras. Ir aš matau, kad mes šiaip panašus esam savo tuo... personažu gal kartais, kai kur mes tokie susivienodėjom. Tai kai su juo darom, reikia biškelį atsiskirti, nes mūsų, jeigu atskirai darom, tai mūsų tokie personažai kažkur tie ratai mūsų susijungia. Bet šiaip geras aktorius ir aš pirmą kartą pamačiau jo ten. Aš žinojau, kad toks yra, žinai. Jis neturi ant manęs pykčių kokį nors, aš galėsiu jį pasikvies, kad nors pasakė. Ne. Nes jauni komikai biškiai. Žinai, po to, ką tu pasakėjai, aš galvoju, ar ateit pas tave. Ne, jokauju, ne. Okay. Bet man, aš iš viso labai gerbiu žmonės, kurie Safą tai pažįstu nuo seniau, kai jisai dar būdavo... Jis Liutauras, ne? Laurynas. Ai, Laurynas, okay. Laurynas, jo. Tai aš jį pažinodavau dar, kai jisai dirbdavo radijoje ir jisai pafilmuodavo ten tokius, kai ateina pakalbėti intervą, žinai, jis ten tiesiog būdavo žmogutis už kadro, kuris pafilmuodavo ir man taip keista būdavo, nes aš jau jį žinodavau kaip internetinį kūrėją ir jisai būdavo didesnis už kai kurios žmonės, kurie į studiją ateina, o jis toks kuklus kampelis stovėdavo ir mes gerai sutardavom ir jisai kažkada pasakė, žinai, aš galvoju, kad aš mesiu jau šitą darbą, pabandysiu iš kūrybos gyventi ir man kai šitas žmogus pasako, aš toks dar vienas įtrauktas į šitą. Primenė dabar ūmai, kiek aš žinau, mano sunus tai pasako, aš mažiau ten žinau. Ar nėra taip, kad Hammondas šitam sumėjom yra, kad jis toks irgi buvo, kad nežinomas vos ne kažkoks operatorius? Aš nežinau pradžios, bet gali būt. Jie jį tiesiog atrado kaip labai gero humoro ir jie pasiėmė. Nice, geras. Kaip vardas to dėjo, man aš pamiršau.
Top G. Richardas Hammond. Richard Hammond, jo, bet aš jų vadas. Jeremy Clarkson, jo. Tai va, tai jie, pažiūrėtų juos, jie nepakrito jų ten sėkmė, kai jie perėjo. Ai, aš tiesą sakant, jau seniai nemačiau. Aš esu fanas, man labai patikdavo Top Gear. Lemba iš tikrųjų galiu atskleisti irgi Top Gear, padaryti nori visi Lietuvoje. Aš tą pastebėjau. Ar tu neturėjai kada nors svajonės padaryti kažką kaip Top Gear? Kada? Aš tu pasakysiu, labai paprastą dalyką man tai. Kai čia buvo daug kas svajojo padaryti ir kai kurie mano, kad jau padarė, tokį didelį late night show, kur tu atsisėdi už stalo žolinio ir pasakyti mikrofoną butaforinį, ten žemiau sėdi. Aš tai vis dar žiūgos, nes niekas dar nepadarė šitą. Ir aš nesakau, kad tai vagystė gink dieve, tai yra žanras. Taip, žanras. Bet aš vieną dalyką žinau tikrai, kad jeigu tu nori padaryti tokį dalyką, tai tu turi turėti komandą, kuri šitoj mažoj 2,7 milijono tautoj tiesiog nėra fiziškai įmanoma surinkti, nebent reikia samdyti latvius arba ukrainiečius. Nėra dar, taip neįmanoma. Ateis banga jų, žinok, jie taps geresniais aktoriais negu čia daugybė šimtų. Arba technikais net tai nebijoja. Technikai jau dabar yra. Jo. Nes aš tai žinau, ant kiek sunku tai, nes visų pirma nevertinami rašytojai. Ir čia yra didelė labai bėda. Ir tas rašymo komponentas nėra iki šiol dar vertinamas. Absoliučiai. Galvoju, kad jie čia jums atsisės, parašys ir bus fan. Ir galbūt net bus fan vieną kartą. Faktas, bet kiek tu gali ant... Aš, pavyzdžiui, aš asmeniškai, kai savo filmuoju skečius, aš visą laiką turiu... Nu, dažniausiai būna taip, kad priklausomai nuo skečio, bet dažniausiai taip, kad aš turiu pasirašęs scenarijų ir aš sakau, kad improvizuot galima, bet visų pirma pasidarykim taip, kas parašyta. Galbūt suveiks ir galbūt ta improvizacija bus geresnė, galbūt mes ją netgi vietoj įdėsim kažko, taip. Galbūt tai bus papildymas, bet davai nusifilmuokim tuos dalykus, kuriuos turim. Nusifilmuot, turėkim atsparą ir turėkim tą middle groundą. O kalbant apie tą patį late night show formatą, kur didelis stalas ir kur čia tavo atrodo jau čia jau viršūnė tavo, aš nežinau, kaip aš nuošėžiai nežiūriu, apskritai televizijos nevartoju, bet aš kiek aš žinau, geri reitingai yra Justino Jankevičiaus su Saulėnu. Ten juos liktai žiūri, ne? Aš manau, kad žiūri, jeigu ten turbūt jau... Ten tu žiūri ten, tas matęs. Aš mačiau tik snipetus Facebook'e, kur ten įmeta kartais, tai man nelabai patinka, bet ne dėl to, kad ten Jankevičius, dėl to, kad ten apskritai, ten nieko aš nematau. Ten tas Saulėnas man yra turbūt ne mano arbatos puodelis. Aš labai nuvalkiau šitą frazę, darbatus padėlės. Aš tai ją vis dar vartoju, tai sorry, jeigu aš pavartoju. Gerai, tai ne mano frazė. Žiūrėjau. Tai aš ten, nu, ką aš nu, žinai, matau ten daug dalykų, kurie man absoliučiai totaliai nelimpa, bet aš manau vis dar, kad mes nepadarėm late night'o, tai nėra late night'as, tai yra labiau tai, ką, nežinau, gerai, ar tai tada sakyt, kad Šapras irgi darydavo late night'ą? Nu, o nėra. Kurioje laidoje? Pavyzdžiui, puikusis šou. Arba... Aš nelabai jau ir atsimenu, aš tik atsimenu, kad jis buvo tikrai geras. Jo. Bet tai, bet, nu vėlgi, bet tai nėra late night'as. Ypač jeigu jisai, pavyzdžiui, su personažu kalbina žmonės, nu tai ne late night'as. Tikrai ne tas. Tai man jau arčiau čia yra negu late night'o. Nežinau, man, aš sakau, late night'o, žinai, kas gal buvo? Prisimenu, Mėnulio fazės buvo, man atrodo. Tai čia šitas, Rožickas. Rožickas ir... Andrius Mamontovas ir ten Beata Tiškienė. Jo. Tai visų sustatymų, tai lyg ir turėjo priminti late night'ą, tiesiog buvo labai prastai parašyta. Tai ten buvo, ten, žinai, nu aš nenoriu čia, mes visi žino mano santykis su Rožicku, aš nenoriu čia labai varyti, kad atrodo, kad man baisiai čia. Jo, ten buvo, bet kas late night'ą tikrai dabar daro pagal visus kanonus, aš turiu menyje atitinkamus kriterijus, tai Andrius Stapinas, juk tai yra tas. Ir svečias, ir stalas, man atrodo. Ok, gerai. Andrius, kai aš pas Andrių buvau Birštane, jis pats pripažino, kad jam matęs, kaip aš darau Lebronių, kas nėra late night, bet į tą pusę. Ir jam atrodė, kad aš esu tuo metu ten kažkokiai vos ne viršūnė, jeigu aš teisingai supratau tą Andrių. Bet man tas buvo, ten, šis buvo labai išlikšti ta laida, Lebronio šou, nes jis buvo labai blogai implementuota ir ten. Blogai jinai buvo, man taip patiko. Tai ten vienintelis, kas gero buvo, tai buvo aš ir kai kurie svečiai. Okay. Bet man tas buvo keista, nes čia gal tie kartų dalykai, kai jaunesni žmonės auga, jie mato, atsiranda YouTube'as, žinai, čia prieš 10-12 metų, 15. Taip. Ir jie mato tas late night show ir jie nori padaryti tai. Man tas niekad nebuvo kažkas viršūnės dalykas. Nu, man atrodo, aš nežinau, ar tai viršūnės dalykas, bet tai vienas iš, jeigu nukrypsti į tą pusę, tai turbūt late night'as yra visai gal viršus. Aš sakyčiau, kinas, pilno metro kinas. Okay, man tas buvo didelis dalykas, kai aš
mes pagaliau padarėm 15-16. Mhm. Aš žinai, tiesą sakant, aš vienu metu kažkada mašiau apie kad Late Night'as viršūnė. Aš po to, aš dabar tai negaliu nuo širdžiai klausyti, negaliu klausyti nei Kimelio, negaliu klausyti nei šito Falono. Man žiauriai nepatinka ir Lietuvoje irgi jau kai kur tas yra tas narcisistiškas užsiliuliavimas savo kalba, aš negaliu pakęst. Labai relateinu, ką tu kalbėjai. Ir žinai, ko dar negaliu pakęst, nepasakymo sakinio iš vieno karto. Ai, tas už fetišo susikirtimo. Like, but you're like, o Jėzus, okay, kaip, aš, so like, kaip aš tave okay, jaučiu. Ok, so calm down. Calm, okay, so, ir ja, toksai, ja, ja, ja. Seni, tu esi čia paimtas kaip vienas geriausių oratorių iš visuomenės, kuri supa tave. Ir tu, tai palauk biškį, tegul susistovi, galvoji tas sakinukas ir pasakyk jį tada. Aš suprantu, Olegas Ždanovas, tu žinai? Žinau. Tas rusakalbis ukrainietis, kur pateikia apžvalgas. Jo, jo, jo. Šiaip jis yra vadovavęs Malačius, viskas ten su juo gerai, bet jis turi, ir jis tą dalyką daro apie ką tu kalbi, bet ne iš fetišo, ne iš narcisistinio to, žinai, aha, šūdo, kad pasakysiu, klausyk, ką tu ką tik parodai puikiai, bet iš kažkokio jokingo sutrikimo, žinai. Nu, jis nėra kameros žmogus, jis dabar, taip. Aš kolekcionuoju jo pasakymus, tai jis Excalibą, kur svedinys tas labai taiklus yra, artilerijus, tai, nu, tas karaliaus Artūro kardo vardas. Tai sako, jas kalabr. Žinai, tai truputį įsiunti po to galvoju, nu blema, nu okei, okay, nu jis, nu, žinai, jis, ne, ne, jis Ramštaim sako, ne Ramštaim, o Ramštaim. Ramštaim su M gale. Okay, okay. Jis kelis kartus, nu du kartus. Ir ką jis galvoja, kad jie dainuoja We were living in America? Dažiau. Ir du kartus jisai, aš pamačiau, kad jis tikrai nori pasakyti crowdfundingas, o sako flash mob. Aš to sakau. Kas, ką jis dar ten varė? Tok, bet čia gal jisai netyčia pasakė? Netyčia, jis toks biškį lunatį. Nu, gerai, prasme, aš esu netyčia kažkada pasakęs, kad norėjau sakyti, kad čia, buvo, čia yra mano vizitinė kortelė ir aš pasakiau, čia yra mano kreditinė kortelė. Okay, bet tu pasakėjai tai vieną kartą? Jo, jo, jo. Jis pasakė du kartus, okay, vietoj aiškiai kontekstas crowdfundingas. Okay. Tada jisai sako precedent. Precedent? Jo, su N raide. Okay. Bet vėlgi, aš sakau, jisai šaunuolis ir kai jis daro, jau patekim dėjo. Jo, o tas, o Laisvės TV, Andrius, grįžtant prie to, aha, taigi yra Late Night Show. Yra. Ir kaip tu kaip bet komikas, man, žinai, komedija, kaip tu kaip komikas, dvigubas klausimas, kaip tu vertinai? Bet, blemba, aš nežinau, čia dabar terminologiškai ir skirstomas toks dalykas, bet man tai daugiau yra panašu į Daily Show, negu į Late Night'as. Late Night'as yra tas toksai daugiau Savaitgalio, su svečiu kviestu, su gyva publika, gal kiek pasiėm žvalga gal daugiau. Jis šito, kaip pasiėmęs šito, labai panašu. Tuo požiūriu jis nėra lėtinai šaukas. Stuartas? Nežinau. You tell me. Man atrodo, tai paimtas formatas daugiau apžvalgos gal. Bet aš sutinku, kad tai artima. Lietuvoje turbūt arčiausiai Late Night'ui vis tiek. Tai man labai patinka. Galbūt pradžioje buvo tas didesnis mano įsitraukimas, dabar jau pats prisipažinsiu. Tu ten dirbai? Ne. Įsitraukimas tiesiog. Tai dabar gal ne viską mačiau, nors šiaip pasižiūriu, man patinka tikrai pažiūrėti. Iš komedinės pusės aš tiesiog žinau, kad tokioje temoje visų pirma rašytojų nėra tiek jau daug, kad galėtų stiprią komediją padaryti. Čia objektyvos priežastys. Jo, politinė satyra, nu, tarsi mes turim užsiauginti turbūt kartą, kad jie rašytų juokingai politinę satyrą, bet aš netgi žinau, kai kurie žmonės, kai ten ateina, aš pastebiu scenarijų ir bairės, aš pastebiu to, kad tas žmogus atėjo ten. Tai yra, pavyzdžiui, Antanas Kisliakas, aš matau, kad jisai atėjo dirbti iš bairių, jau matau. Okay. Tai aš kartais negaliu objektyviai vertinti, nes aš šiek tiek iš žiūriu vis tiek iš, nu, darbo ligata kažkiek yra. O kai atsipalaiduojat, stengas, tada jau nekreip dėmesio per daug. Aš jis kam perdus, nes aš pasigirsiu, aš laikykite ten lapičio gale mane pakvietė. O, tai atlaikyk. Tai aš papasakosiu, ką tu prišnekėjai apie jį. Ta. Ai. Trinam dabar viską. Atsakau, o aš manau, kad nebūtų garbinga idėja dabar šitą. Ne. Nebent mane pakvėstų. Ne. O ką aš norėjau, jo. Ten, ko gero, galima įvardinti kaip Late. Bet tai čia sakau, čia yra dalykai, kuriuos norėjo visi padaryti. Tai Late Night'as, Top Gear'as, kuris yra... Top Gear'a kartais čia... Aš atsimenu, buvo bandymų. Tai yra, tai daug bandymų buvo. Aš bent kokius 3 ar 4 turbūt turiu savo galvoje iš karto.
serialas, visi nori serialą pagaminti. Mhm. Ir ne, vat, nu, sunkiai dar žmonėms supranta, kiek mes per mažą rinką esam geram kokybiškam dalykui. Bet tu supranti, dalykui. Koks yra fenomenas, pavyzdžiui, su serialu, kuris vadinasi Rimti reikalai. Mhm. Tu žinok, jį žiūri ir žiūri nedurni žmonės. Taip. Tu matęs na ką nors? Ne. Tu nematęs Rimti reikalai. Nu, žinok, ten nu, su visa pagarba ten dirbantiems aktoriams ir dabar, aišku, čia lengva, žinai, iš savo Patreono šventyklos, žinai, mm. sakyti, hebra, aš suprantu, kad jums reikia užsidirbti, bet, nu, taip yra, žinai, bet lygis ten yra, ten nesuvokiama. Ta prasme, ten atrodo kaip fluksus, ta prasme, atrodo, kad žmonės daro specialiai, kaip įmanoma blogiau. Jeigu važiuoja mašina su banditais ir ta mašina rodo lauke, žinai, tai ją parodys visą, išrodys, kaip jinai išvažiuoja ir užsukau už kampo. Ten jump cut'o turbūt net negirdėjau, ką parašė tie montuotojai. Long shot'u bando viską padaryti. Long shot'u, ten toksai, žinai, gaunasi jo. Barto toksai, žinai, šitą. Ir ten tie visi dalykai, kur, nu, realiai, nei banditai, nei žmonės taip nekalba, jau seniai. Jo. Ten, kur padėjai šlamančius. Čia gal aš, gal taip nesako Rimti reikalai, aš nežinau, bet aš turiu menį tie terminai, kur jau seniai nieks nevaldo. Kartais pas Emilį Vėlyvį tas irgi išvada, ten babkes. Nu, pavyzdžiui, jis, bet man atrodo, šitą Vidmantas net ir yra sakęs. Babkes šiaip šneka, taip. Kad Vidmantas sakė, kad jisai stiprus yra dialogos ir pas jį tai jaučiasi, pas jį, pas ką, pas Vidmantą. Pas Vidmantą, taip. Mm-hmm. Pasijaučiasi, kad jie natūralūs yra. Tai Tadas Vidmantas vienas iš geriausių tą darančių. Jo. Mano požiūrį. Aš asmeniškai manyčiau, kad jeigu aš rašyčiau kino, mano stiprioji pusė irgi būtų dialogai turbūt. Aš galiu gerai visai parašyti, kaip žmonės kalba. Ar man sunku su kitais dalykais būtų, pavyzdžiui, su kadruoti. Aš nenupieščiau ir nežinočiau pagal taisyklės. O tu outsourcing specui tai daryti. Jo, faktas. Nes tu labai jautiesi, kad tu nori tą daryti. Jo, bet sakau, man atrodo, mano stiprioji pusė, nu, bet turbūt čia kaip komiko duona, man tai priklauso daryti. Aš kai mačiau tą jūsų treniruotę, aš tiesiog pilnai neperžiūrėjau, nes aš labai nervingas žmogus, aš pažiūriu pusę minutės ir einu nagų graužti. Ne, aš tiesiog nebuvo laiko pilnai peržiūrėti. Tai aš tau galiu duoti patarimą, jeigu tu paimsi. Varyk. Gerai, aš tau irgi tada duosiu. Okay, jo, aš mielai priimsiu. Čia nėra, kad tu ten blogai, gingdė. Jo, bet... lygiai taip pat. Čia nėra, kad tu blogai, man šaunuolis. Aš man smagu, kad tu nesivalkiai gatvės, aš, kad darai, bet... Aš pats ką išmokau iš dialogų rašymo, kad tu negali padaryti per trumpai, tu gali tik per ilgai padaryti. Aha. Ir čia daugumos pradedančių rašyti dialogus yra... nuodėmė, jie rašo dialogus neturėdami chronometro fiziško rankoje ir neturėdami jo vėliau, kai jie jau pradeda skaičiuoti sekundę savo galvoje be fizinio chronometro. Jie tiesiog nesupranta, kiek laiko kainuoja viena eilutė, kiek dvi eilutės, o jau kainuoja labai daug laiko. Jo. O mes čia susidurėm dialogus ir apskritai kine, mes susidurėm su tokiu labai svarbiu faktorium, svarbiausiu faktorium, kaip žmogaus dėmesio faktorius. Kiek žmogus tave seks. Ir jeigu tu pasakai frazę, kurią pasakai viską, trys žodžiai, pasakai viską, ir tu dar pridedi prie to kažką, tarsi pridedi, ir tas jau gali būti perteklinis dalykas. Tai mes, kai rašėm filmą su Olegu, mes lygiai taip pat iš pradžių tai, kas buvo išrašyta, tai ten buvo grandioziškai per ilgos frazės ir tada įmi mėtai ir skaitai, ar be šito žodžio, būtent. Tai vis dar turi prasme, ar jau nebeturi. Būtent. Nes jeigu nebeturi, tada turi gražinti žodį atgal. Bet dažniausiai būtų, kad beveik viską gali išbraukti ir tai vis tiek turi prasme, tie likę trys žodžiai. Tai aš žinau šitą ir žinai, kas man vat sunkus ganėtinai dalykas ir aš nežinau iki galo dabar, kaip techniškai reikėtų daryti, kuomet tu rašai, ypač jeigu tai yra komedija. Struktūriškai, ką pasako veikėjas, jis tarkim sako bairį, jis nėra svarbus iš esmės. Ir čia yra tavo nuomonė dabar jau tik tai. Ar tu išmesi šitą bairį, nes jis tik dėl bairio yra. Ar tu jį paliksi, nes tai bairis yra. Ir vat, pavyzdžiui, aš manau asmeniškai, bet čia gal ir tikiuosi, kad Olegas nesupyks, aš manau, kad Olegas gal netgi tą patį masto apie filmą mūsų gražinti nepriklausomybę. Kai kur vardan visų taisyklių atitikimo ir visų scenarijaus rašymo pagal taisyklės buvo atsisakyta per daug komedijos ir buvo komedijos vardan pasirinktas teisingesnis techniškai skriptas. Aš tai manau, daugiau kad, į adventure? Jis tiesiog vadau, kur mes, pagavau, daug kur mes vadovaudavomės taisyklę, kad išbrauk viską, ko nereikia, sakyk tik tai, ką reikia. Taip. Bet tuo pačiu bairiai irgi patenka po
po trintuku ir juos irgi ištrini, nes jų irgi kaip ir nu, nėra būtina, pairis nėra būtinas dalykas, žinai. Aišku, jeigu tu ten nori stiprinti veikėją ir parodyti, kad jis komiškas, jo, okei. Okay. Bet šiaip scenarijui pačiam, čia tavo pasirinkimas, ar tu paliksi, ar tu galvoji, kad čia yra pakankamai geras bairis, kad jis būtų vertas išvysti filmą ir panašiai. Tai aš manau, kad ten buvo per daug atsisakyta komedijos ir manau, kad dėl to biškelį nukentėjo kaip komedija tas filmas. Bet čia vėlgi mano nuomonė, galbūt Olegas ir nesutiks, bet man atrodo, kad mes galbūt tame puslapyje, tame pačiam puslapyje su juo esame. Kol tu pilsis dar su sparkling water, aš paklausiu tavęs vieno labai svarbus dalyko. Aš mačiau trailerį to filmo, aš nemačiau jo viso. Kodėl jūs leidot vienam iš aktorių kirčiuoti taip, kaip žmonės gyvenime nekirčiuoja ir jau tikrai nebūtų save kirčiavęs taip Antanas Smetona? Aš kalbu apie Algį Dainavičių, kuris sakė, aš esu Smetona. Čia režisierius to nedažiūrėjo, čia siaubingai yra. Aš tai nebuvau jau, žinok, filmavimo procese. Bet tu sutinki, kad čia siaubingai yra. Jisai sakė Smetona? Trailerija taip. Algis Dainavičius, kurį aš žinau kaip garsėjantį tuo neva teisiklingų kalbėjimo. Ne, aš pritarsiu, kad čia yra nesam. Čia kai viskas gerai, tu jau baigi ir tau šlapiu skuduru per veidą ir žinai. Gal pritarsiu. Man nepatinka, kai yra persistengiama vardant taisyklių atsisakyti to natūralumo. Ne mano dalykas. Bet mes turim dabar kitą kraštinumą, čia vėlgi grįžtant prie tų serialų ir ypač to, kaip ten rimti reikalai, kai jie specialiai dirbtinai kalba, tik pomorozišką kalbą, kur realiai tie banditai taip nekalba. Supranti, what I mean. Žinok, man yra dar juokingesnis dalykas. Taip. Man yra... Ir čia atsiskleidžia, kad mes turim problemų su rašymu ir su, kaip nemoka žmonės rašyti. Ir ypač su taisyklė show don't tell. Tai yra, kai atsistoja veikėjas prie lango ir kalbasi su savim. Okay. Jis ko gero dabar nuvažiavo pas savo sesę ir grįš jaus atkeršyti čia man. Čia yra pats ploniausias ledas beje. Ir tas kine, ar bet kur, ten teatre, jis yra neišvengiamas labai dažnai, kai tu turi papasakoti. Bet čia žinai, bet yra kūrybiniai sprendimai. Gal tu naratorių nori įsivesti. Kas, aišku, kas jau bus sunku, jeigu tu nemoki jo įvesti taip, kaip reikia įvesti ir vienai vietai įsivesti, čia yra nesąmonė, čia klaida. Bet kada tu paskutinį kartą stovėjai prie lango ir sprendėjai garsiai, ką dabar žmonės visuomenė daro? Aš tau pasakysiu labai paprastai. Čia yra žaidimas. Juk fikcija, istorija fikcinė, ar tai kinas, ar tai teatras, tu priimi tai kaip žaidimą. Tu žinai, kad šitas aktorius yra ten Algis Dainavičius, ar ten Mantas Bartuševičius, kurie nėra tai, ką žinai. Bet jeigu tu priimi tą žaidimo taisyklės su sąlyga, kad tos žaidimo taisyklės implementuojamos yra gerai, tai tu tavegi įtraukia kinas. Taip, bet aš manau, kad šita vieta turi būti kūrybinis sprendimas ir būtent čia ir turi pasireikšti writeris, kaip jisai kūrybiškai išsprendžia šitą. Aš tau pateiksiu pavyzdį, dėl to įvedimo į kontekstą žiūrovui, taupant laiką, naratoriaus balsas ar stovinčio prie lango žmogaus mintys už kadrų suskaitytos, ar jo skaitomas laiškas kadre rodomas. Tai jeigu tai yra geras balsas. Ir jeigu jis gerai suvaidina, tai tas veikia. Bet jeigu mes matom, kad stovi ilgesingai žiūri į tolį prie lango aktorius ir girdim maždaug tokį tekstą, aš jau perėjau į akcentą tekstą, pasakiau, ir tekstas eina maždaug toks, na, iš ties, kodėl vakar, kai buvau tame vakarėlėje, kodėl jį mane taip pažiūrėjo. Taigi čia galima apsivemti. Tai čia yra šimtadienis. Taip. Aš sakau, aš suprantu jo, ką tu sakai ir palaikau ir aš žinau, kad nu, labai sunku visiems šitiem paaiškinimam daryti atskiras scenas, kur keist lokaciją turi ir labai apsikrautum. Ir šitas paaiškinimas, tas explainingas žiūrovui, nu, lengviausias sprendimas kartais yra tiesiog. Bet aš sakau, manau, kad aš pažiūrėjau, žiūriu, kur, tarkim, kad Gajaus Ryčio žiūrėjau, kaip jisai rodo, tarkim, kelionę. Kelionę tu gali padaryti taip, kaip rodo per rimtus reikalus, kaip atsisėda į mašiną ir su longshotu, kaip nuvažiuoja. Tu referini į Concordo skrydį. Kad ir. Šotas. Laikrodis, bam, atskrenda, nusileidžia, viskas. Taip. Čia yra tobulai padarytas perėjimas. Čia kai Gairičius buvo geras režisierius. Bet jisai tai moka daryti. Čia man atrodo Lock, Stock and Two Smoking Barrels. Arba Snatch, The Snatch. Ne Snatch tikrai. Turbūt, kad... Lock, Stock and Turbūt, kad Lock, Stock, jo. Dažnai barą vertimą, kad negeras. Man kaip tik patiko jis. Man tai irgi patiko. Man iš vis patinka tas stilius. The Snatch tai man iš vis. Aš turiu menį, kad jis buvo išversas kaip Stock, Lock arba Shauk. Taip. Aš manau, kad čia geras vertimas visai.
Vienas iš turėtų atvejų. Jo, nežinau. Turbūt geresnis negu The Empire Strikes Back, man atrodo, ne, taip vadinasi originalas Star Warsų. Yra toks, taip. Empyras smogė atgal. Čia rimtai. Jo, bet čia nėra, jis kažkada seniai buvo taip išverstas, dabar jis net laikė šitas vertimas naujų dienų, bet aš mačiau, kad buvo oficialiai taip pat. Tai o tu atsimeni, pretendentas buvo, tu mažas dar buvai tada. Pretendentas, prisimenu, serialas, taip, taip, per LNK rodydavo. O kaip jisai palauk? Pretendą. Na, apsimetelis turėtų būti, žinai, bet tais laikais Google nebuvo, okei. Okay. Oh o aš atsimenu, buvo laikai, kai mes su Ryčiu Zemkausku, jis vertė Beavis and Butthead, bet aš kažkada jisai pasiskundė, kad jis nelabai turi laiko, a, čia kažką, aš sakau, duok man, nes man buvo iššūkis, žinai. Ir jis man da, o, gerai, sako, ir aš keletą serijų išverčiau, žinau, buvo žiauriai sunku. Aš tikiu. Nebuvo Google. Tu matai daiktus, kurių tu, žinai, jokiam storiausiam pesarsko žodynė, tu nematai. Kas yra, ir man Rytis dar davė slengo žodyną, bet ten irgi nerasdavo, nes jis matyti santą labai greit. Bet tam, pavyzdžiui, Beavis pasakoja, kaip jisai ant centipedo užsėdo. Žiūrėjau, kas tas centipedas, nu tai gerai, tu pasižiūriu, kad tai yra 100 kojas, žinai, 40 kojas, kaip pas Rusus. Bet tu po to tik iš konteksto, ten tau dašyla, kad čia yra kažkoks tai Luna Parko atrakcionas, pasirodo. Mes nežinom. O, aš šito irgi nežinom. O kad, tai ir dabar nežinom, nes čia ne mūsų kultūros dalis. O kad vičys, ką reiškia, verbal phrase, pabezdėt. Okay. Papjauti sūrį. Ten iš tiesai buvo Beavis and Butthead. Čia man jau buvo 97 metų. Okay, bet buvo įdomu, žinai. Bliamba, aš nežinau, ar aš galiu šitą pasakoti. Ne. Aš manau, kad gali. Neįdedant vardų jokių. Taip. Vienas žmogus užsisakė kedus, ar kedai, man atrodo, tai buvo, iš Estijos, kad jam atvežtų į Lietuvą. Jam atsiuntė tuos kedus ir jisai padarė pavedimą ir parašė Kobe 24. Nes ten Kobės kedai. Kobe 24 pasirodo, kad yra slengas kokainui, man atrodo. Kur tu niekada nežinotin tokio dalyko ir pas jį skambina ir klausia, už ką čia pavedimas yra. kas skambina? Aš nežinau, žinau. Estijos kas inspektorių? Sakai, Estijai buvo, ne? Ne, jisai į Lietuvą atsiuntė, o jisai pervedė tam Estijai turbūt. A, tai Estijai, okay. O tu žinai, jeigu tai namitas, kai grupė parašo savo raiderį, kad reiks veganiškos virtuvės, tai irgi reiškia, kad reiks kokio. Rimtai? Nu, o saudaisai, aš nežinau.